Laukiami visą laiką muziejai. Čia mūsų muziejaus ištikimi bičiuliai, mes jiems linkime ilgiausių metų. Valdytojų vardus sveikinam buvusi viršininką. Ir taip pat klubų vardų federacijos Vytautą, kuris mums labai daug padėjęs ir varžybos Europos čempionatų teisėjavęs. Taigi, atsitiktinai susirišo įmonės 40-metis, Vytauto 80-metis, bandomųjų skraidymų stoties malonus pasveikinimas, muziejus mus pasveikino, o bandomųjų skraidymų stotis, lakūnai bandytojai veteranai, sveikina Vytautą Striubą 80-mečio proga ir linki sveikatos. O kad ta sveikata tikrai būtų, čia patentuoti vaistai nuo visų gripų, vienas kursas jam įteikiam. Sveikinu taipogi, leiskit kukliai prisidėti. Jubiliatus dar noriu pasveikinti mūsų aviacijos istorikų patriarchas ir taip pat lakūnas ir sklandytojas Jonas Balčiūnas. Susiklavo pranešti ant greitųjų labai kukliai, labai toks, bet džiaugiuosi, kad tokie gražūs sveikinimai ir taip toliau. Ką aš norėčiau pabrėžti šitiems, kas čia yra va šitie veteranai. Tai yra vieninteliai likę, kurie pradėjo sklandyti 51 metais ir paskiau savo visą gyvenimą, Vytautas sporto meistras, vėliau tapo įžymus teisėjas, paruošė taisyklės, ruošdavo leidinį. Gabrėnas jis irgi nuo aviacijos, kaip sakant, netitolo su ją. Ir mato dabar taip, istoriškai čia mes su muziejum pradėjom nagrinėti tą laikotarpį 51-ieji, nes 50 metais Lietuvoje visai neskraidyta. 51-ais, tada aviacijos technikos klubai visoje sąjungoje, kur šitų 300 km juostoj atsidūrė, tai būtent atsidūrė Leningradas, atsidūrė dalis Baltarusijos, Krymo ir taip toliau, kur buvo panaikintos sklandymo visos mokyklos. Ir kai mes pradėjom jau čia, kaip sakant, reikšti pretenzijas ir taip toliau, tai mums iš Maskvos atvažiavę DOSA viršininkai tiesiai pasakydavo, su jums, sako, tai čia mums nebėda, bet ką, sako, mums daryti su revoliucijos lopšiu, kad ten buvo didžiulis aero klubas, buvo šitų pilotažinių lėktuvų ir tas sunaikintas ir ten, sako, nieks neskraido. Nu tai tada ant greitųjų buvo apsisukta ir buvo pagaminta keliasdešimt Centonovo šitų mokomųjų sklandytuvų A1. Vasarį čia Vilijampolės pievose jie buvo apmokyti skraidyti šito A1. Dabar, kadangi tas jaunimėlis žinojo, kad Kulautuvoje buvo skraidoma vokiečių okupacijos metais, jie pradėjo instruktorių Klementovo prašyti, kad ir mums, reiškia, šitą persikelkim tą stovyklą, nors, reiškia, savaitę, kiek Klementovas toj nuvažiavo pažiūrėti, pamatavo, negalima, sako, šlaitas 50 metrų aukščio, o galima sklandytuvui pakelti 25 metrus. Nu, jie visgi, kaip sakoma, išverkė ir suruošė stovyklėlę, aš negaliu pasakyti, ar ten skraidė 2 savaitės, ar ilgiau. Su Kulautuva turėjau ryšių, reiškia, ten buvo mano švinė ir taip toliau. Nuvažiavę, sužinojau, kad ten yra sklandytuvas. Nueinu, apžiūriu, viskas tvarkoj. Dabar galvoju, pasitariau su Kuzmicku, nes pas mus Politechnikos institutoj veikia tik tai, reiškia, 2 sekcijos mechanikos fakultete,
va čia matau, Grigas sėdi toli, reiškia, Kuzmickas užsiimdavo sklandytuvų konstravimu ir statybą, jie net ruošdavo šitą mokslinius pranešimus studentų konferencijos, o aš tada, tai pas mane buvo įsteigta, kadangi buvau, reiškia, šitą tarnavęs kariuomeniai, tai man iš manęs buvo padarę parašiutizmo sekcijos pirmininką. Bet popierinis planuose buvo ir sklandymo sekcija. Galvoju, reikia pabandyti surinkti jaunimėlį ir pabandyti paskraidyti. Susirinko apie 20 ir iš jų būrelis liko jūsų kiek ten 12 turbūt, ar ne, kuriame buvo va Gabrėnas, va Sriubas ir dar jūsų ten kiti jau. Raimundas Kavaliauskas. Va, visa. Ir dabar galite įsivaizduoti, kokiuose sąlygose jie skraido. Pradeda maždaug tai būti rugsėjo apie kokią 15, ne? Reiškia, nuvažiavimas, garlaivis tik tai plaukdavo rodos 2 kartus. Vieną kartą ir sugrįžti. Nu ir mums taip gerai sekdavosi, visi jie buvo gabus, biškai dėžutė, jeigu tai trupučiuką pagadindavo, tai nieko, išardo tą dėžutę į garlaivį, nusivežam, patvarko, 50 centrais jau reiškia, susidarė jau grupė, atėjo daugiau, o Raima Kavaliauskas atėjo ir kiti. Ir taip va šitos 4 metus skraidė vien tik tai Kauno Politechnikos instituto studentai. Skraidė. Ir dabar man buvo taip net keistoka, kai čia nesenai, prieš kokios kelis metus, nu jau dabar bus daugiau, reiškia susirinko Kulautuvoje skraidžiusių, kaip sakant, veteranų būrelis ir pradėjo ginčytis, nuo kada Kulautuvai skraidyta po karo. Reiškia, vieni sako, kad nuo 51, kiti, kad nuo 53. 52 metais, rugpjūčio pradžioj, jau Kuzmickas atveža savo pastatytą M1M. Man malonu, kad šiandien čia labai pavėluota ir labai kukliai susiruošiau va tokią knygelę Tėviškės akimirkos čia. Čia yra Biržų Pabiržės krašto žmonėms etnografinė, ten greitųjų Kulautuvos sklandytojų sąjūdžio dalyviui Liudgardui Gabrėnui. Su nuoširdžia pagarba 80-mečio jubiliejaus proga. Linkiu sveikatos, ilgiausių metų. Buvęs to meto instruktorius Balčiūnas. Jonas Balčiūnas nepasakė, kad savo autorinę knygą dovanoja. Taip aš jų nedovanoju, nerodau. Dar yra ir kita panaši. Kita, bet sakau dabar ant greitųjų. Nu, su to pačiu užrašu, žinoma, reiškia, tą patį noriu padovanoti ir Vytautui. Ir paprastai tokius susibūrimus aš visuomet stengiuosi užbaigti poeto ir lakūno Jono Ratniko žodžiais, kad 100 kartų išmatuotos oro trasos, ak, romantika padaužiškai šauni. Ar mes buvom drąsus, ar nedrąsus, bet jos nerimo ir ilgesio pilni.